Челси, Тоттенхэм ir kitų klubų. Čia šansas Papšys ir... Oi. Neimtas paprastai yra. Anksčiau turbūt užsitikrinti 3 taškų. Šiandien čia turi būti įvartis. Klystas tinka, na, mirtina. Kartadienio vakaras, bet šiandien sugebėjo nemažai. O čia gali būti pavojinga dabar situacija. Baudos aikštelė. Pasvabytas 31. Vytautas Kukša. Čia Žalgirio šansas ir Andrejus Tinka prie kamuolio dabar pirmas. Ir čia jau galimybė. Smūgis. Andrejus Tinka. Storą progą turėjo. Čia tolimas smūgis. Gauna kam. Gauna jau baudos aikštelėje. Mėgiukas ir čia tušti vartai. Reikia muštis visus įvarčius. Paskela. Pernelyg ilgai priema sprendimą. Užto Tomas Radinevičius. Galvo, kam kontroja bandymų. Šiandien kamuolį įkyvai pas aukštelę, smūgis galva ir gauna kamuolį. Andrejus Tinka. Jonas šansas Lietuvai. Tomas Radinevičius. Mantas Kuklys baudos aikštelėje, smūgis ir Andrejus Tinka gelbėjo komandą. Dar vienas mėginimas ir po to jau... Į baudos aikštelę ir smūgis galva. Čia gelbėjo Arnulis. Vėl vartininkas atsipuškyti toliau su kamuoliu. Dar kartą arčiau vartų link Razulio. Šis galva dar kartą numeta Razulis ir... Čia galvoja, kad rytis atsiunčių nėra blogai. Čia dabar atsiunčiamas kamuolys į vartus ir nėra įvarčio. Dar vienas šansas ir... Andrejus Tinka dabuma. Deividas Šemeras arčiau vartų, po to siunčiamas kamuolys vėl ir Jadis Čemas. Kokanauskas po metakoj nuošalės nėra, ar bus hetrikas, Lukas Kokanauskas. Gal ir labukų šansas įmušti savo įvartį, labukas įvirsta. Įmėlė dabar šaudžia su Euro komandos draugų ir gelbės. Baudos aikštelė, Verbitkas galva ir Tinka. Nurkimai sužaidęs ir atrėmęs būna pavojingas smūgis iš pusiau krašto. Kraisto jau buvo kitas, galėjo matyti Kauno žiūrojo, o čia pavojinga taka. Tomas bus nebūgus perimas smūgis ir on the ground, rising up to you, filled with all this.
kovos. Šiandien kol kas žalgiriečiai atrodo nusiteikę labai rimtai. Tolimas smūgis Deivido Šemperos muša į vartus. When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love, as the leaves turn brown, and we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the summer, aikštelė ir čia Andrejus Tinka į baudos aikštelę ir pirmas prie kamuolio su atakos smaigalį Radzinevičius. Perdavimas į baudos aikštelę ir pirmas prie kamuolio Andrejus Tinka. Dar kartą perdavimas ir po to jau šansas vėl tam pačiam Martynas Ulubarui. Nepavyksta jam įmušti, nepavyksta į kamuolį pataikyti ir Stinka. Arčiau vartų Radzinevičius, smūgis galva ir gaudo kamuolį Andrejus Tinka. Šiaulių komandos vartininkas. Tikrai daug kartų gelbėjo savo komandą ir minučių. Borovskis. Perdavimas dar kartą arčiau vartų ir Andrejus Tinka.
pusės, tarp pusavėje rungtynės trečioje pirmąją turą. Iškovojo Pergalę Žalgiris. Ir nesėkmingas šįkart. Gerai, sužaidė dabar Justas Saradiūnas. Grąžinamas Estinkai. Atrodo, kad Elminas Gasanovas turėtų pasirodyti aikštėje. O saugos pėčiau, kad vietoje Mindaugo Straukos pasirodys Agnius Juozapaitis. Na, gali būti ir taip, kad
šiandien šių dviejų futbolininkų. Bye.